Ko labiausiai bijai? Bijau pelių. Jo? Rimtai. Aš kitas žalias agurkėlis. Žinai, multika. Nebijau. Aš aštrių stogų, o tik tai piktų pelių. Taip. Rimtai bijai piktų taip, pelių? Taip, nu, žiauriai bijau. Bet ar tu kad nors bandėjai racionalizuoti savo šitą baimę? Nu, iš tikrųjų. Nes yra žiurkės ir yra pelės. O peliukai, taigi jie mėly yra. Hei, man jie vienodi. Vat kirstukas, vat kuris be odegos tas mažiukas. Aha. Jis viskas tvarkoja. Bet jeigu su odega, man viskas. Bet toksai graužikų rasistas. Žiaurus. Nes, tipo, kur žiaurus. Kur kirstukas, tipo, faina, o pelė tai jau, tipo, fui. Pelė, ne. Jo? Ne. Ar esi kad nors pagalės? Pavyzdžiui, voverė irgi skaitosi, nu kaip... Nu taip, graužikas. Bet va tavo degytė, žinai, pusta ir viską pakeičiau, suprantu. Jeigu pelė o va turėtų... ta šlangas toks nutysės, nu... Tai, čiurpat. Ar va dabar su tavim šnekuosi ir bet pagalvai. Bet ar tau baisiau yra pelė ar ta šlangas? Man ir ta šlangas, ir ta pelė. Okei, okay. Bet jeigu pelė, pavyzdžiui, turėtų pūstą uodegą, nu tada būtų voveriai. Ne, aš pasakysiu. Okei. Aš anksčiau nebijodavau, iš tikrųjų. Bet vieną kartą mes norėjom... Ką jis tau yra padarysas? Mokyklai, klausyk, mokyklai norėjom išgazdinti panas. Nu, tipo, pagausim pelę ir įdėsim į portfelį, žinai. Nu, kaip žinai, darydavo nuo ten. O. Mes buvom, nežinau, šeštokai, gal kokie septintokai. Nu ir mokykloje užgaudėm tą pelę, supranti. Okay. O tada vaikštėjom, žinai. Kelnės, kliošinės tokios, žinai. Ir mes taip portfelį sustatėm, žinai, kad niekur nepabėgtų. Ir aš taip tarpiukas buvau, užtačiau koją. Taip. Ir jis per koją man. Tu neįsivaizduoji, žinok. Ne, to tai nebuvo, garbė žodis. Ir kur sulindo? Iki dalėjo kečenės, daugiau viskas, žinai, kliošinės kelnės. Čia aptimta, o čia laisvė. Aš esu kliošinės kelnės, prašyčiau. Klausyk, ir iki čia daėjo, bet man jau užteko iki čia. Tai okay. Tu įsivaizduoji, aš tokį drebulį padariau, žinok, kad okay. Į sekundę kokie 30 judesių buvo. 30 rrrr. Nuo tokių. Ir iškrito. Ir nuo to laiko man viskas.